Labas vakaras, mėlyjei nacionalinės krepšinio lygos žiūrovai ir šiandienos komandų aistroliai. Rodimas kol kas šį sezoną 4 rungtynės, per kurias vidutiniškai 12 atlanko. Neliečia dabar Šarausko metimas. Sirutavičios iki galo, 2 taškai iš... Čia palieka varžovų už nugaros ir Motiejus Kryvas. Labai staigų pirmąjį žingsnį turi Danisevičius, čia puikiai palieka varžovų už nugaros. Kamulį labai arti gynyboje darbuojasi. Dubleriai Baltrušaitis. Turi ką veikti. Polime Žalgirio dubleriai. Čia Nemeikša kyla virš lanko. Kovičius turi leistis į greitą polimą. Kryvas iki galo pats su sirena. Kryva užtvara dabar žaidžia Lelevičius iš vidutinio nuotrių. Rikiojavo komanda. Čia perimtas kamuolys. Kaip greitai nubėga į... Lelevičius 2 prieš 2 dabar bandė žaisti, tačiau... Reikia jau galvoti apie metimą Lelevičiui. Čia daug klaidinačių įdėsių, 2 plus 1. Lelevičius daug erdvės metimui reikėjo. Dėl kamulio prieš du varžovus dabar perima jį Žauneriūnas iš toli. 10 taškų pranašumą, čia Montvila, geras metimas iš toli ir tikslus. Nedas išsiveržti į priekį, Kajus Kublickas netiksliai, Liutauras Lelevičius. Geras įkirtimas Gyčio Nemeikšos dar. Tavičiaus reidas į baudos aikštelę, čia gerai randamas Tomas. Du varžovai prieš jį, ieškomas dabar Kuprianovas į baudos aikštelę, Medas Kuprianovas. Tenksis pramesti baudos metimą, antrasis skrie pro šalį ir Gytis Nemeikša su kamuliu pražanga prieš jį. Dramatiška pergalė, grįžusi komanda laimėjo šios dienos rungtynės.